Labas vakaras, LRT eteryje savaitė. Pirmiausia, sukeli karą, o tada pasirašai įstatymą, kad jeigu karą pavadini tikruoju vardu, gali sėsti iki 15 metų. O kad būtų dar ramiau, užblokuoji visą žiniasklaidą, kuri bandė suktis ir skelbti tiesą. Bet ir to pasirodo per mažą, nes juk socialiniai tinklai irgi gali tam tarnauti. Tai užblokuoja ir juos. Tai yra 21 amžiaus Putino Rusija. Prezidento, kurio kariai atakuoja atominės elektrines, naudoja tarptautinių konvencijų uždraustus ginklus, žudo civilius gyventojus, susitarė dėl humanitarinių koridorių, bet vis tiek pliekia ugnimi. Jungtinės tautos skelbia, kad 1,5 milijono pabėgėlių iš Ukrainos yra didžiausia krizė nuo antrojo pasaulinio karo. Kol pasaulis suka galvą, kaip sustabdyti Putiną, išeiti pasiūlė Amerikos senatorius Lindsey Grahamas. Paragino Rusijoje surasti brutą, kuris nužudytų Putiną. Bet šiandien žudo jis. Žudo antrą savaitę ir nėra jokių požymių, kad galvotų sustoti. Šį vakar savaitėje. Ukrainoje Rusija imasi Čečienijoje ir Sirijoje išbandytos taktikos nesirinkti nei aukų, nei priemonių. Į Hagos teismą kreipėsi beprecedentį šalių skaičius – 39, tarp jų pirmą kartą ir Lietuva. Vakarai paskelbė sankcijas Rusijai ir Baltarusijai, milijardieriai netenka jachtų, propagandistai vilų, užšaldomos jų sąskaitos. Sankcijos sukels krizę Rusijoje, bet vis dėlto būtina sankcionuoti ir energetinius išteklius. Verslo įmonės, reaguodamos į Rusijos agresiją, pačios traukiasi iš šalies. Rusijai nuvertinus Ukrainos pasipriešinimą ir nepasiekus greitų ir lengvų pergalių, šalies miestus užgriuvo brutalus bombardavimas ir apšaudimas. Maskvos išbandytas Sirijoje, o prieš tai Čečienijoje. Ant miestų gyvenamųjų rajonų krinta tarptautinės konvencijos uždrausti kasetiniais sprogmenys. Pasak ekspertų, labiau pavojingi civiliams nei naudingi kariniams tikslams. Todėl jų prasmė yra palaužti dvasę ir įvaryti siaubą. Karo nusikaltimas. Tikslingas civilių ir nekarinių objektų apšaudimas visoje Ukrainoje pastebimas kasdien. Į Hagą kreipėsi beprecedentis valstybių skaičius – 39, tarp jų ir Lietuva. Teismas į Ukrainą įsiuntė tyrėjų komandą. Tačiau ar Kremliaus ir Rusijos kariuomenės vadovybės tos prieš teisingumą priklausys ne tik nuo karo baigties, bet ir nuo Hagos tyrėjų sėkmės žiaurius faktus susieti su duotais įsakymais. Nuo šio teismo įkūrimo Hagos teisingumo išvengė daugiau tariamų karo nusikaltelių, nei buvo jo nuteisti.